Rolls. Rytoj mums visiems brangi vasario 16-oji. Valstybės atkūrimo diena. Šiandien jūsų pamatyti siužetai tikrai bus tinkami šiai progai. Ir tikrai padės pasiruošti šventei. Ne, gal ne fiziškai pasiruošti, bet primins kai kuriuos dalykus. Linkime gražių, prasmingų akimirkų. Asmeninė relikvija. Mūsų laidos daiktų istorijos prodiuserės Editos Mildažytės senelio, Lietuvos policininko Boleslovos Žukausko atvaizdą su tarnybiniu šunimi ir tarnybinių dokumentų kopijos. Mūsų istorija apie Lietuvos policiją. Angelai sargai. Šią frazę ypač dažnai išgirstame rudenį. Pavyzdžiui, spalio 2-ąją, kuomet Lietuvoje pažymima policijos diena. Pirmą kartą ši diena paminėta 1921 spalį Kaune. Oficialiai, kai profesinė šventė įteisinta po 3 metų, 1924-aisiais. Šiandien policija – viena didžiausių teisėsaugos struktūrų Lietuvoje, kurioje virš 10 tūkstančių pareigūnų. Kartą per metus juos sutinkame Angelų sargų šventėje. Bet kasdien jie yra su mumis pačiose įvairiausiose gyvenimo situacijose. Ir dėja, ne visada tos situacijos su laiminga pabaiga. Labai svarbu, šiandien policija pasitiki bene 80% Lietuvos gyventojų. Jeigu prieš 10 metų, lyginant su kitomis ES šalimis, pasitikėjimas policija buvo ketvirtas nuo galo. Tai buvome mes iš tų valstybių, kur pasitiki policija mažiausiai. Dabar mes esame 8 nuo priekio. Ir mus lenkia tik tai tokios valstybės, kuriuose pasitikėjimas valdžios institucijomis ir apskritai policija visą laiką buvo labai didelis. Tai yra Skandinavijos valstybės. Dar visai neseniai, 2018-aisiais, minėjome Lietuvos policijos šimtmetį. Beje, pirmą kartą Europoje policija įkurta Prancūzijoje 17-ojo šimtmečio pabaigoje. Dauguma kitų Europos valstybių perėmė būtent tokį prancūzišką modelį. O Lietuvos ir Lenkijos valstybėje, abiejų tautų respublikoje, pirmoji policijos institucija įkurta 1765-aisiais. Tai buvo geros valios komisija Varšuvoje. Ją sudarė bajorai. Po ilgų 120 metų Rusijos imperijoje, sunkios Vokietijos imperijos okupacijos, besibaigiant pirmajam pasauliniam karui, Lietuvoje, nors ir nelengvai, imasi kurtis jau nepriklausomos šalies tvarkos palaikymo struktūros. Pirmasis vyriausybės posėdis būtent įvyko 1918 metų lapkričio 11 dieną. Ir tada vyriausybė priėmė kreipimąsi į Lietuvos gyventojus su raginimu organizuoti parapijų komitetus viešosios tvarkos užtikrinimui ir apsaugai. Galima sakyti, kad tai buvo policijos būtent užuomazga. Tas laikotarpis buvo labai neramus ir labai skurdus, nes po pirmojo pasaulinio karo valstybė buvo labai nuskurdusi, žmonės gyveno labai prastai. Ilgą laiką Lietuvoje veikė Vokietijos okupacinė valdžia, kuri gyventojus buvo apdėjusi didžiuliais mokesčiais, kontribucijomis. Be to, kaimuose, ypač naktimis, nebūdavo ramu, vaikščiojo susibūrę į grupės ir karo belaisviai, kurie plėšikaudavo. Šitie, kaip ir galima sakyti, savigynos būriai buvo organizuojami apsisaugoti nuo tiek nuo kriminalinių nusikaltėlių, tiek ir saugant savo turtą. Neturėdami tarnybinės uniformos, pirmieji milicininkai būdavo, kad net tarpusavyje pavienių tokių atvejų susišaudo, net pažinę praktiškai vieni kitų. Pabandykime įsivaizduoti, kaip 1918-aisiais tie būriai atrodė. Juose
ir rusai, ir baltarusiai, ir lenkai, ir žydai, ir aišku, lietuviai. Vieni asmenys praėjo tarnybą carinės Rusijos kariuomenėje, kiti Vokietijos imperijos žandarmerijoje tarnavę. Deja, bet lietuviškai retas, kuris mokėjo. Būriuose buvo ir ūkininkų, ir advokatų, ir amatininkų, ir net dvasininkų. Iš pradžių rengėsi žmonės, kuo kas turėjo, ginklavusi, kuo kas turėjo. Ir aišku, ta pradžia buvo nepaprastai sunki tuo, kad tie pirmieji apsaugos būrei, jie veikė tiesiog, kaip jiem atrodė, kad reikia veikti. Nebuvo nei jokių instrukcijų, nebuvo nei jokių norminių dokumentų. O vėliau jau pradėta žmonės atrinkinėti. Tai pradžiai vienas iš svarbesnių kriterijų buvo, kad žmogus turėtų bent šiokios tokios karinės patirties, mokėtų naudotis ginklu. Na, aišku, būtų tam tikros fizinės savybės, kad būtų sveikas žmogus ir pageidautina, kad ir raštingas, mokėtų skaityti ir rašyti. Nes carinės Rusijos laikais buvo spaudos draudimas ir žmonės negalėjo mokytis lietuvių kalbos mokyklose lietuviškai. Kiekvienos valstybės sudėtinė dalis – viešosios tvarkos, eismo tvarkos, palaikytojai, policija. Lietuvos valstybė atkūrusi savo nepriklausomybę 1920 metais priėmė milicijos įstatymą. Taip tada mūsų angelai sargai buvo vadinami. Iki 1924, kuomet su militarika, su kariuomenė susijusi sąvoka milicija buvo pakeista į labiau priimtiną policijos sąvoką. Tai kriminalinė policija kaip po tokia labiau buvo didžiosiuose miestuose. O vat tose mažesniuose miesteliuose, tai tokius smulkius nusikaltimus tirdavo viešoji policija. Tai jai buvo priskirsta labai daug funkcijų. Jeigu dabar žiūrėtumėm analogiją su dabartiniu laikotarpiu, tai vykdo visiškai kitos institucijos. Šiandieninės Lietuvos Respublikos policijos veikla ir funkcijos ir labai aiškios, ir labai konkrečios. Tai, kokia policija buvo pirmosios Respublikos metu, daliai mūsų šiandien tikrai sukeltų nuostabą. Egzistavo dorovės, geležinkelio, mokesčių policija. Pareigūnai rūpinosi ir atvykimu į kariuomenę, ir skelbdavo bei vykdydavo varžytinius, ir įteikinėdavo šaukimus į teismą, ir surašinėdavo turtą, ir net išieškodavo mokesčius. Beje, Lietuvos policijoje tuo metu buvo ir vyrų kanklininkų kolektyvas. Iš to metės spaudos matyti, kad netgi kai kurie policijos aukštesni vadai skūsdavosi, kad žmonės kreivai žiūrėdavo į policiją ir neskirdavo, kuris yra plėšikas mokesčių išieškotojas ir kuris yra tas, kuris prižiūri tvarką. Šiandien Lietuvos policijoje raitajame būryje tik 7 žirgai. Raiti pareigūnai patruliuoja tik sostinėje, o prieš antrąjį pasaulinį karą žirgas ar dviratis buvo bene vienintelės pareigūnų transporto priemonės. Patruliuojant su nuosavu žirgu, net buvo mokama pareigūnams kompensacija už pašarą. Bet grįžkime prie profesinių rūbų – uniformų. Su uniforma ir į tansių, ir į rožančių, kaip sakydavo Suvalkijoje. Pirmaisiais nepriklausomybės metais buvo galima aptikti ir kepurę su kokarda puošta vyčiu, ir Vokietijos imperijos kariškus diržus, ir imperinės Rusijos karinės uniformos aksesuarus. Kaune, laikinojoje sostinėje, veikusi AmLit, Amerikos lietuvių prekybos akcinė bendrovė, gavusi valstybės užsakymą, nupirko Jungtinėse Amerikos valstijose pareigūnų uniformų. Jos buvo mėlynos spalvos. Mūsų pareigūnai jas tiesiog persiūsiu. Tikroji ta jau policijos uniforma, grin lietuviška, buvo pasiūta 1923 metais. Buvo pasirinktas spalva
plieno spalvos. Ta uniforma turėjo tokį labai įdomų elementą, galvos apdangalą, šalmą, kaip britų policininkų. Taip vadinama bobio tipo šalma. Tuo metu spauda rašė, kad su tai šalmais policijos pareigūnai atrodo gan komiškai ir jie Lietuvos policijoje ilgai neužsibuvo. Sekantis etapas, tai 1928 metais buvo iš esmės pakeista uniforma, keitėsi jos spalva, tapo tamsiai mėlyna uniforma, atsirado antpečiai visiškai kitokie su pareiginiais laipsniais ir ši 1928 metų uniforma praktiškai nepakitusi išliko iki 1940 metų sovietų okupacijos. Policininkai, bent jau laikinoje sostinėje, darydavo ypatingai įspūdį. Aukštaūgiai, vyrai, nuostabiomis uniformomis. Bet iš tikrųjų svarbu ne tik rūbas, kiek profesionalumas vykdant savo pareigas. Mitas yra, kad smetoniniai, taip vadinamai Lietuvoj, nusikaltimų nebuvo ir žmonės ten galėdavo visiškai nekreipti dėmesio. Labai turbūt gajus toks posakis, kad anais laikais nereikdavo rakinti namų durų. Užtekdavo paremti šluotą. Tai iš tikrųjų nieko panašaus. Šluotą remdavo kaimuose turbūt greičiausiai dėl to, kad nebuvo ką vokti. Miestuose vis tik tai situacija buvo kitokia. Ir buvo ir nužudimų, ir sunkių kitų nusikaltimų. Viena populiari nusikaltimų rūšis. Vagystės, užpuldinėjimai, dvasininkų, labiau pasiturinčių žmonių, dvarininkų. Na, toks Stepas Rickus, turbūt visiems žinomas, buvo subūręs nusikalstamą susivienimą, praktiškai buvo nesugaunamasis. Berods 1934 metais Stepas Rickus buvo nuteistas laisvės atėmimo bausme. Ilgą metę, tačiau iš kalėjimo jam pavyko pabėgti. Pirmoji pašto ženklų byla 1932, kuomet tuometinis pašto vadovas Adolfas Sruoga pardavinėjo filatelistų itin vertinamus pašto ženklus su klaidomis, bet padirbtus. Garsioji Bekonų byla, kai bendrovė Maistas klastojo parduodamas mėsos svorį. Didžioji Sacharino byla, kuomet Lietuvos diplomatai Vokietijoje pirktą Sachariną diplomatiniu paštu, vadinasi be patikros, siūsdavo į Rusiją, į Maskvą, o iš ten parsiveždavo vertingų daiktų. O ir pačių pareigūnų nusižengimai taip pat dėja tarpukariu nebuvo retenybė. Bet valstybė įstengė kovoti, valstybė įgali buvo kovoti su tais tokiais neigiamais reiškiniais. Tai ir ta pati Sacharino byla, tai mūsų kontržvalgybos vadovo Jono Budrio Palovinsko dėka buvo atskleista šitas nusikaltimas ir apsaugotas valstybės prestižas. Prieškario Lietuva, trečioji valstybė pasaulyje, po Vokietijos ir Danijos, pripažinusi Interpolą. Antrojo pasaulinio karo išvakarėse Lietuva turėjo modernę, stiprią ir teigiamą vakarų šalims beveik nenusileidžiančią policiją. Sovietinės okupacijos metais milicija buvo vienu svarbiausių sovietinės okupacinės valdžios ramščių. Tas antvarkų virsmas, kada vyko, ir atsirado tokia kaip ir dilema, kaip toliau, ar eiti su laisvėjančia tauta, ar slopinti tą, kai buvo padaryta tuo atveju bananų balios tautos valia, tai aišku buvo nueita kartu su tauta. Ir Lietuvos policija buvo suformuota pakankamai greitai ir pradėjo vykdyti funkcijas. Kai atsirado policijos akademija, tai konkursai į policijos akademiją buvo labai dideli. Daug ten priėmė jaunuolių, bet ir norinčių buvo labai daug. Lietuva pilna prifarširuota sovietinės kariuomenės dalinių. Tas metas sudėtinga sovietinė blokada 90 metų pavasarį, vasarą, kūrų trūko. Tai vidaus reikalų sistema tai pergyveno, bet nežiūrint to, su savo uždaviniais susitvarkė.
Aišku, buvo visko įvairių tų etapų, buvo, bet jau 1991 metais spalio 2 dieną Lietuvos policija visi su naujom lietuviškom savom uniformom rinkosi Vilniuje, buvo pašventinta pirmoji atkurtos Lietuvos policijos vėliava, vyko šventos mišios, pagerbent aukas ir žuvusius policijos pareigūnus bei sužeistus buvo pasodintas atminimo parkas prie vidaus reikalų ministerijos kultūros ir sporto rūmų. Nuo nepriklausomybės pradžios, kai kuomet buvo paveldėta ta sovietinė sistema, kad policininkas yra kaip cerberis, kuris turi prižiūrėti, bausti, drausti ir pereiti prie tokio požiūrio, kad policijos pareigūnas yra kaip pagalbininkas, kuris turi padėti žmonėm. Šiandien Lietuvos policija, atgaivinusi ir prieškario šalies policijos tradicijas, yra kitokios organizacinės struktūros. Ja sudaro viešoji ir kriminalinė policija, jungiama policijos departamento prie vidaus reikalų ministerijos. Moderni ir stipri teisėsaugos institucija, Lietuvos policija, mūsų kokybiško gyvenimo ramstis ir aišku garantas. Mes už Lietuvą! Ir mūsų šūkis – ginti, saugoti, padėti! Panašiu teptuku tenka prieš dažną filmavimą naudotis. Tiesiog šiaudulio prakaituoja skruostą ir juos reikia padengti pudrą. Panašiu teptuku studijų ir mokyklos metais tekdavo naudotis lyjant, pavyzdžiui, akvarelę arba tepant paviršių dažais. Be panašaus įnagio neapsieina nei vienas archeologas. Gal tie teptukai, šepetėliai, kiek grubesnio plauko, bet yra ir tokių švelnių, ypač kai valomi nuo laiko apnašų, labai jautrus, gerokai apirę artefaktai. Mūsų istorija šiandien apie jau daug kartų aptartą archeologinį miestą Kernavę, bet ne apie tą, kur visi žinome, o apie tą, kuri yra kitoje Neries pusėje. Archeologija ir nuostabūs atradimai. Pamatę šį vaizdą, tikiuosi, nesunkiai atspėsite, kur šį kartą nukreiptas mūsų filmavimo komandos kameros objektyvas. Visiškai teisingai. Tai Kernavė. Daugiau ar mažiau visiems pažįstama ir atpažįstama. Šį kartą, besigrožint nuostabiu peizažu, kilo klausimas, kurį ir uždavėme valstybinio Kernavės kultūrinio rezervato direktoriui, daktarui Ramojui Kraujaliui. Kernavė žino dešimtai tūkstančių, ir ne tik Lietuvoje. Bet ką žinome apie kitą Neries krantą, kuris irgi yra susijęs tiesiogiai labai labai. Stovime kultūrinio rezervato širdyje, tai rezervatas nėra vien tik tai vienintelė saugoma teritorija. Rezervatas turi ir savo buferinę apsaugos zoną, kuri driekiasi abiejose Neries pusėse. Tai reiškia kairioji, dešinioji ir tai, ką matome gražiai už Neries, tai irgi yra saugoma teritorija. Na, manau, niekas nebūtų patenkinti, jeigu mes čia turėtume kitoje Neries pusėje daugiabučius pastatyti. Iš ties, jeigu mes vėl išnekam apie Kernavės archeologinę vietovę kaip tokią, kuri yra ir įtraukta į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą, tai, na, vėlgi, du kriterijai, kodėl Kernavė yra įtraukta. Tai yra išskirtinis liudijimas ir tai, kas lypi po žeme, tūkstantinės arba daugiau nei 10 000 metų baltų gyvenimo tradicijos šiuose žemėse nuo akmens amžiaus iki viduramžių miestų ir tos gyvenvietės tikrai buvo ne tik vien tik tai čia Kernavė, abiejose Neries pusėse yra fiksuota senųjų gyvenviečių. Ir kitas dalykas, kas vėlgi antrasis požymis, kodėl Kernavė įtraukta UNESCO pasaulio paveldo sąrašą, tai yra išskirtinis kraštovaizdis. Tai vėlgi tai, ką mes matom čia nuo apžvalgos aikštelės, tai reiškia mūsų piliakalniai garsieji, kuriuos visi žino, bet ir ne tik tas bendras kraštovaizdis, kuris turi sudaryti bendrą visumą. Pro pajautos slėnį skrendame į kitą Neries pusę. Praėjusio amžiaus viduryje ten įsikūrusių Mitkiškių ir Aleksandriškių kaimų gyventojai galėjo grožėtis Kernavės piliakalniais ir bažnyčia. Kol šio vaizdo neužstojo smėlynuose suvešėjęs brandus pušynas. Kova
su vėjo pustomu smėliu vyko abiejose pusėse. Ko ne prieš šimtmetį savaime išdygę ar sodinti pušynai pakeitė kraštovaizdį. Praeitin nugrimzdo ir legendomis virto pasakojimai apie smėlynuose vėjo išpustytus karžygių kaulus. Tokia vieta buvo prie Mitkiškių kaimo. Tą dieną pamėginome surasti tai, ką kraštotyrininkai matė prieš 60 metų. 1960-aisiais išleistoje knygelėje keliautojas kraštotyrininkas Romualdas Šalūga užfiksavo štai tokį Mitkiškių kapinyno vaizdą. Šiandien mes jau sunkiai betrastumėm tą vietą. Galbūt tai yra kur nors čia. Ne itin pavykęs nuotraukų sugretinimas. Tuomet nežinojau, kad tą dieną dar teks į šią vietą sugrįžti. Kol kas keliaujame asfaltu išlietu keliu. Dar viena tik šiemet atsiradusi kraštovaizdžio naujovė. O juo važiuojantys tikrai nesunkiai pastebės nuorodą į mitologinį Mitkiškių akmenį. Be jokios abejonės, ši vieta buvo žinoma tiek šiapus, tiek anapus Neries gyvenusiems protėviams. 19 amžiuje prie akmens jau stovėjo kryžius, o susirinkę į čia vykstančias mišes parapiečiai žinojo apie akmenyje įmintus Kristaus, Marijos ir Avinėlio pėdsakus. Vešlioje Neries pakrantės augmenijoje radę properšą su vaizdu į kitą krantą, su Kernavės muziejaus archeologu Gintautu Vėliumi kalbame apie laikus, kai prie Mitkiškių akmens rinkosi vietiniai gyventojai tikėję kitais dievais. Toks dažniausias vaizdinys daugelio matytas yra būtent nuo Kernavės piliakalnių perspektyvą į Pajautos slėnį, Neries upės salą. Šiuo metu žvelgiame atvirkščiai į piliakalnius iš kitos pusės. Visą laiką kildavo klausimas. Kernavė tyrinėjama jau 40 dešimtmečius. Dirba archeologai. Knietėjo mintis. Dešinys krantas upės toks gausus, gyvenvietėmis įvairių laikotarpių, istorinė sostinė Kernavės. O kasgi kitapus? Kasgi kitapus Neries? Na, tiesa, priešais Kernavę, kairiajame Neries krante, yra žinoma keletas archeologinių objektų. Tai yra Latvijų piliakalnis su Kros upelio pakrantėse, geležies amžiaus poro gyvenviečių, aukščiau upe, žemyn upe, bet tai yra objektai ganėtinai nutolę nuo pačios Kernavės. O tokių paveldo objektų, kuriuos mes galėtumėm sieti betarpiškai, tarkim, su viduramžių Kernavės miestu, mes šiai dienai nežinome. Vartome dar vieną knygą. Tiksliau katalogą Atrastoji Kernavė, kuriame aprašomi archeologiniai tyrinėjimai bei publikuojami radiniai. Stabtelkime ties šią nuotrauką. Vaizdas į katalogą atkeliavęs iš tarpukario laikų. 1931 metai. Aleksandriškių pradžios mokyklos mokiniai kartu su savo mokytojais ieško archeologinių radinių Mitkiškių apylinkėse. Pastebėkite, neįtikėtina, mūsų laikais absoliučiai neįtikėtina. Tada buvo galima iš žmonių palaikų, iš kaulų sudėti, lioti, pavyzdžiui, Gedimino stulpus ir tai netrodė šventvagystė. Galbūt kaip tik tuo metu gyvavo įsitikinimas, kad praeities didvyrių kaulai gali būti puikia medžiaga, kuriant ideologinės patriotinės iliustracijas. Šiandien tai būtų neįtikėtina. Prie mūsų mini žvalgomosios ekspedicijos prisijungė Dominykas, Vilniaus universiteto archeologijos katedros magistrantas. Jį pristatant, svarbu būtų paminėti dar vieną detalę. Dominyko prosenelis Vaclovas Jankūnas tarpukariu buvo kelto per Nerį savininkas ir Mitkiškių kaimo seniūnas. Seniūno parašą galima aptikti ant tarpukario paminklosaugos dokumentų. Kur yra šis nuotraukoje užfiksuotas senkapis? Jo ieškota, tačiau vienintelės nuorodos su Mitkiškių pavadinimų paieškos nekate padėjo. Kodėl jį reikia rasti? Atsakymas paprastas, bet labai svarbus.
Išlikę ankstesnių senkapio tyrinėtojų aprašymai perša išvadą, kad tai neeilinis šio regiono laidojimo paminklas. O jį radus būtų galima užpildyti svarbią spragą Kernavės viduramžių tyrinėjimų dėlionėje. Dominikas laisvalaikį skiria vietos archeologijos paminklų paieškoms. Jo pakviesti atsidūrėme visai netoli tos vietos, kur remdamasis 1960 metų leidinė išspausdinta Mitkiškių senkapio nuotrauką, mėginau padaryti neįtin pavykusi nuotraukų sugretinimą. Legenda tokia, 20 amžiaus pradžioje iškirtus mišką ir pradėjus arti šiuos laukus, vietiniai tiesiog pradėjo pamatyti žmonių kaulus. O tie kaulai buvo šalia esamom įkapiam. Tai mes turėjom ir pagal aprašymą auksinių žiedų, sidabrinių monetų, pentinų, peilių, ietigalių ir visokios kitos įvairinybės. Tai čia būtų galima netgi... Dominiko rankose dokumentų sektuvas, o į pavaršius tampa aišku, kad mūsų archeologinė žvalgomoji ekspedicija įgauna detektyvinių elementų. Ta diena žodžius pradingęs, nežinomas, paslaptingas, girdėjome dažnai. Išlikęs ir užrašytas pasakojimas, kad prieš pirmąjį pasaulinį karą senkapyje kasinėja kažkoks užsienietis. Jo pavardė nežinoma. Dingo ir jo radiniai. Keliamės į 1924 metus. Mitkiškių archeologinius paminklus tyrinėja Petras Tarasenka. Jis aptinka akmens amžiaus gyvenvietę, surenka titnago dirbinių kolekciją, o tyrinėjimo ataskaitą publikuoja spaudoje. Beje, Tarasenka yra aprašęs labai įdomų ir mistinį peiliuką, štai yra pavaizduotas. Ir aprašyme jis jį pateikė kaip pagamintą iš meteorito medžiagos. Ir Tarasenka kažkodėl yra paminėjusi kaip akmens amžiaus radinį. O bet tačiau praeitą savaitę Vytauto didžiojo muziejuje pavyko atrasti tą radinį, kas yra labai įdomu ir visai netyčia. Štai mes matome, kaip jis atrodo dabar. Šioje vietoje puikiai matosi tas eglutės ornamentas. Tos įkarpėlės matosi, kur netgi ornamentas yra iš viršutinės pusės padarytas. Archeologas Gintautas Vėlius patikslino ir pasakė, kad vis tik tai yra tipinis viduramžių radinys, kuris mums dar kartą patvirtina tą teoriją, kad šitoje vietoje kartu persikerta ir senkapis viduramžių, ir akmens amžiaus gyvenvietė. Tęsiant pasakojimą, reikėtų pristatyti dar kelias svarbias asmenybes ir du unikalius paveldo objektus. Tarpukaryje prie Vilniaus krašto demarkacinės linijos su tikslu skleisti lietuviakalbį švietimą statomos modernios architektūros mokyklos. Viena iškyla Aleksandriškių kaime, kita anapus Neries Kernavėje. Kernavės mokyklos vedėjas Juozas Šiaučiūnas dalį patalpų skiria muziejui, kurį nuolat pildo apylinkėse aptiktais etnografiniais daiktais ir archeologiniais radiniais. Praeitimi domisi ir Kernavės parapijos klebonas Nikodemas Švogžlys Milžinas. Nuotraukoje jį matome greta Kernavės mokytojo Juozo Šiaučiūno. Tuo metu kitoje Neries pusėje senienas renka Aleksandriškių mokyklos vedėjas Andrius Čiurinskas. Nuotraukoje matome jį su moksleiviais kasinėjančiais Mitkiškių senkapį. Tačiau archeologijos mokslo požiūriu senkapio niokojimo rungtynes laimi ne šie tyrinėtojai. Kaip čia aprašyta originaliai, tai yra Čiūras Antanas rado puodą su senoviniais pinigais ir monetomis senovinėmis. Tai tą radinį iš jo nupirko Kernavės bažnytkaimio klebonas kunigas Švogžlys Milžinas. Kelių istorinių veikalų autorius, publicistas, kraštotyrininkas, kunigas Nikodemas Švogžlys Milžinas mirė 1985 metais. Ir ilsisi Kernavės bažnyčio šventorija. Man jį teko sutikti 1979-aisiais, kai su Mikalojaus Konstantino Čiurlionio meno mokyklos kraštotrininkais lankėmės Kernavėje. O mūsų istorijos mokytojas Jonas Buzas būrį moksleivių nuvedė į bažnyčios zakristiją. Nustebino keli dalykai.
buvo pavasaris, zakristijoje buvo sukrautas pulvių kaupas, kurį rinko, parapijietės labai pagarbiai žiūrinčios į milžiną, tikrą to žodžio prasme. Klebonas buvo fiziškai labai tvirtas ir tokio įspūdingo ūgio. Mūsų mokytojai paprašius, kad jis ką nors parodytų moksleiviams, atsisveikinęs su bulvės rinkusiomis parapijietėmis ir atkišęs joms pabučiuoti ranką, tas irgi darė įspūdį, pasirausęs už bulvių kažkame, ištraukė žmogaus kaukulį, sakydamas tekstą, kurį, manau, atsimena visi tuo kart buvę Kernavėje. Na ką parodyti jums, jaunuoliai? Štai pavyzdžiui, pagonies kaukulį. Ir mes, aišku, poliam studijuotą kaukulį. Įsitikinę, kad tai kokia nors irgi praeities milžino, jeigu sako autoritetingas žmogus, kūno dalis. Tikėtina, kad kaukolė atkeliavo iš anapus Neries, kartu su kitais mitkiškių senkapio radiniais. 1950-aisiais archeologas Adolfas Tautavičius aprašo ir nupiešia keletą Nikodemo Švogžlio milžino kolekcijoje buvusių archeologinių radinių. Tuo metu nurodyta apytikslė senkapio vieta jau neatpažįstamai pasikeitusi. Ką mums dar įdomiaus pasako Tautavičius, kad jau čia kadangi yra 50 metų ataskaita, jis parašęs, kad galbūt yra sunaikintas kapinynas, nes daugybę metų čia buvo kasinėjama ir vietiniai rinko tos radinius. Šitas firmas maždaug pastatytas yra vietinių gyventojų žiniomis 50 metais, buvo naudojamas kaip kolūkio susirinkimų vieta, bet tai nėra vienintelė blogybė šitoje vietoje. Vat kur matome tą supą elektros, į toje vietoje, kur šlaitas įsikerta į sukros upelį, buvo padaryta arklių girdikla. Tuomet kitapus kelio buvo pastatytas arklydės, fermos padarytos, ir paskui buvo auginamas netgi ir kiaulės, ir karvės. Taigi visa teritorija šita, pagal gyventojų pasakojimus, iki miško, iki sukros, iki to miško pusės, iki ir va čia, kur sukra kerta kelią, buvo aptverta ir gyvų ūkio paskirties buvo teritorija. Visai realiai tarpukario 35 metais pažymėta saugotina vieta, tai yra senkapis ir dalis akmens amžiaus gyvenvietė, kuri turėtų būti aname lauke, buvo užstatyta brutaliai paslėpta po, sakykime, sovietiniais pastatais. Žinoma, kad mitkiškių lobis su lietuviškais sidabriniais ilgaisiais ir monetomis išsklaidytas po įvairius Lietuvos muziejus. Kernavės archeologijos muziejaus saugykloje yra tik nedidelė dalis mokytojo Juozo Šiaučiūno muziejaus eksponatų. Kunigo Nikodemo Švogžlio milžino kolekcijos fragmentus matome tik piešiniuose. Po karo pradingo ypač vertinga aleksandriškių mokytojo Andriaus Čiurinsko kolekcija. Ir dabar galiu pasakyti, kad Nacionalinėme muziejuje, Vytauto Didžiojo karo muziejuje, Kernavės muziejuje, Kaišėdorių muziejuje, Rokiškio krašto muziejuje, Onuškio krašto muziejuje, Trakų muziejuje. Turbūt viskas, šitų radinių nėra. Tolimesnis jų likimas irgi kol kas yra neaiškus. 40 dešimtmečius tyrinėjami Kernavės valstybinio kultūrinio rezervato archeologiniai objektai kasmet dovanoja ne tik radinius, bet ir vertinga informacija apie šios vietos praeitį. Kito kranto tyrinėjimų istorija netokia sėkminga, tačiau viltis, kad tai, kas buvo pamesta, vėl bus atrasta, niekur nedingo. Mano rankose medalio Lietuvos savanoriui, o jeigu tikriau, savanoriui kūrėjui, kariui, miniatiūra. Pirmojo Lietuvos Respublikoje tokios miniatiūros, galvoju, neegzistavo. Bet svarbu, kad šis medalis išliko ir naujojoje, mūsų atkurtoje Lietuvoje. Mūsų istorija apie karius savanorius. Tada, kruvinų kovų metu ir dabar, kai kraujo, kovojant už nepriklausomybę, irgi užteko. Šiandien, vis dar siaučiant pandemijai, mes dažnai minime savanorius. Tiesa,
Dabar tai dažniausiai talkinantis ligoninėse, globojantys senelius, atliekantis kitus reikalingus darbus be materialaus atlygio žmonės. Tačiau kai valstybė iškyla karinė grėsmė, ginklu ją ginti stoja ir savanoriai. Taip 20-ame amžiuje buvo ir prieš šimtmetį, ir prieš 30-metį, kurį mini krašto apsaugos savanorių pajėgos. Savanoriai atsiranda tada, kada jų labai reikia ir motivacijos tų žmonių yra labai labai skirtingos. Paskui per kažkiek laiko atsiskiria tikrieji savanoriai nuo atsitiktinių žmonių. Tačiau tie, kurie lieka tai savanoriais, tada susikuria labai ypatingas brandulys. Ir tas brandulys žmonių, jie dažniausiai yra vedami tokių dvasinių idėjinių lyderių, kadangi pirmieji savanoriai praktiškai visada iš idėjos būna. Na, tiesiog nėra dar tos sistemos, nėra tų pinigų ten, arba jie yra, bet ten 3 mėnesius vėluoja. Tai šitas branduliukas save susitapatina su tarnyba ir jie primeta tokius, žinot, kokybinius standartus visiems vėliau atėjusiems žmonėms. Todėl yra labai svarbu ir kada jie sako, va, tie, kur pirmieji buvo, tai tikri, o tie, kur atėjo po to, jau truputį netokie. Tai čia yra teisybė. Savanoriai – tai tie pirmieji idealistai, ledlaužiai, kurie savo pavyzdžių parodo kitiems teisingą elgseną. Tarp jų Arvydas Pocius, talentingąją sausio 13-osios naktį tapęs savanoriu. Audrius Butkevičius, tuometinis krašto apsaugos departamento generalinis direktorius, atėjo, pasakė kalbą, atėjo aukščiausios tarybos pirmininkas Vytautas Landsbergis, keli atkūrimo Seimo nariai, Algirdas Patackas ir kunigas Robertas Grigas. Na ir buvo pasakyta, kad vyrai, situacija yra labai rimta, dabar už 15 minučių duosite kario savanorio priesaiką, kurie prisieksite, be departamento direktoriaus žinios, iš pastato jau nebeišeisite, nes jūs tampate kariais. Visi tie, kurie čia liko ir prisieks, nuo šios minutės bus Lietuvos Respublikos kareivis. Aš tuo metu turėjau 10 metų sūnų ir 7 metų dukrą. Galvojau, o kas bus, jeigu na, sakykime, ar mane suims, ar aš žūsiu, kas užaugins vaikus, tai tokios mintės, aš manau, kad visiems atėjo. Aš Lirūnis Gaidžiūnis Kestutis Stasio. O kas kitas, jeigu ne mes? Nes pokario partizanai savo darbą padarė, disidentai savo darbą padarė, tad atėjo mūsų kartos eilė. Nors matėme, kad keli vyrai tikrai galvas nuleidė, per tą 15 minučių vis dėlto jie išėjo. Ano 20-o šimtmečio pradžios kovų savanoriams už tarnystę tėviniai buvo siekiama atlyginti. Žemė anomet buvo ne tik turtas, bet ir visuomeninio statuso ženklas. 1990-91 savanoriai tenkinasi savanorio kūrėjo statusu. Kol kas aiškiai neapibrėžtu. Šitie žmonės atėjo laikų vietoj ir jie kūrė. Tai vat jie yra tie savanoriai kūrėjai. Ir žinot, įstatymais apibrėžti kartais labai sudėtinga, nes tos istorijos jų labai ypatingos. Mes kada kalbėjom apie Radu Zenkavičių generolą, nu jis iš tikrųjų ateina, tai jau karui pasibaigus. Bet karo mokslo srityje yra savanoris kūrėjas. Už tai, kad jisai sukūrė tai, ko prieš tai beveik nebuvo. Tai vat kurie atėjo iki pučio, tai jis gali būti kūrėjai savanoris. Į kuris priesaiko iki pučio irgi davęs priesaiką arba pradėjęs tarnybą Lietuvos kariuomenėje. Nemažai žmonių savanoriais tapo gerokai anksčiau, nei davė priesaiką tėvynei. Tarp jų daug sportininkų. Išsizginto sporto mokykla internatas. Šatas Arūnas, sporto mokykla internatas. Ar jūs jau seniai nešiojat tos žalius raiščius? Nu, jau antrą dieną kaip užsidėjo. Sporto departamente mes organizavome tokių tvirtesnių vyrų būrį, būtent tų žaliaraiščių, 88-ieji, 9-ieji metai, kai reikėjo saugoti sąjūdžio lyderius ir tvarką mitingų metu, nes provokatorių tikrai ten ateidavo, prisiminkim, koks laikas buvo. Panašiai savo istoriją prisimena ir savanoris Bronislovas Juozaitis, anuomet panevėžietis. Tuo metu ir sausio 13-ąjį labai daug buvo sportininkų. Ir Landsbergį saugoje taip pat sportininkai, ir gynyboje buvo daug labai sportininkų. Buvo toks nurodymas instruktoriam rinkti karius. Nereikėjo pamaloninti niekam, tik reikėjo pasakyti, kad reikia. Ir visi ėjo. Nereikėjo įkalbinėti nieko, ne vieną nereikėjo įkalbinėti. Pati margiausia publika
į nieks nežiūrėjo. Jis aukšto baigėsi, nieko nebaigėsi. Buvo renkami patriotai. Uniformų nebuvo, patalpų nebuvo. Patys gamindavom, kaip dabar policijoje yra tokios lazdos panašiai, bet mes medinis darydavom. Nu, tai va, tai ir treniruodavom. Ta ginkluotė naudojasi visi čia esantys savanoriai ir šauliai, ir netgi krašto apsaugos departamentai. Pasak ekspertų, buvimas savanoriu tai tarsi tarpinė būklė tarp civilio ir kariško gyvenimo. Čia tam tikras kompromisas, kada tu išlieki savanorių, karių ir tuo pačiu turi savo profesiją. Šitie savanoriai, jie visuomenį užima labai svarbią vietą, jie kažkokius standartus kelia, ten vėliavą pas save namuose išsikelia, rodo pavyzdį, vaikšto su uniforma, vaikam duoda gerą pavyzdį. Jie yra labai svarbus tiltas, nes jeigu kartais bus labai gerai, tai gerai, bet jeigu bus ir blogai, tai iš tokių žmonių vėl atgimsta nauja kariuomenė. Dar sausio įvykių metu tėvą atidžiai stebėjęs Mantas tarsi netyčia patraukė tuo pačiu keliu. Aš tai nusižengiau iš tikrųjų, nes man sakė, tik nevažiuok su dviračiu, nes ten tos provokacijos Sovietų Sąjungos su tais visais sunkvežimiais, kad, nu, kad neužkliudytų su dviračiu važiuoti, bet aišku, aš niekad gyvenime labai daug nieko neklausydavau. Tai va, nuvažiavau, buvo įdomu ten žiūrėti, kaip vyrai sumantiruoti vaikštą ir su medžiokliniais šautuvais vidui pastatė. Tai kažkaip, aišku. Meločiau, sakyčiau, jeigu supratau, kas ten viską, aišku, nieko nesupratau. Tiesiog važiavau pas tėvą su sriuba. Šiandien tuose pačiuose namuose du karininkai, kol kas abu to paties laipsnio. Tikrai niekad taip nebuvo, kad pasisdintų tėvas ant sofos ir sakytų, tu turi mylėti tėvynę. Taip gavosi automatiškai, manau. Tas buvimas šalia prie tų uniformų, prie tų visų karinių reikalų. Būdant mažam, tai manau, tas klonavosi. Kvapa kariškas. Kvapa kariškas. O kas yra kariškas kvapas? Uniformas kvepia. Ir plius prakaitas. Ja. Ko gero, kiekvienoje šeimoje esama savos savanorio istorijos. Tokią atradau ir savo šeimoje. 2015-aisiais įvyko atradimas. Tik tada sužinojome, kad legendinis lyg gyvenęs, lyg ir ne, mano senelio brolis Juozas iš tikrųjų egzistavęs žmogus. Išsiaiškinau, kad Juozas Pilinkus gimęs 1898-aisiais, 19 metų vasarį išėjo savanoriauti. Ir 19 metų vasarą Latvijoje prie naujojo Griunvaldo dingo, žuvo be žinios. 36 metais pripažintas savanorių kūrėjų ir apdovanotas savanorio kūrėjo medaliu. Tai buvo didžiulis atradimas. O šiandien, kuomet savo laidoje kalbame apie krašto apsaugos savanoriškas pajėgas, negalime neprisiminti ir pirmųjų Lietuvos savanorių. Tie žmonės kėlė vėliavą 18-aisiais, čia tada dar šiek tiek žemesniame Gedimino bokšte. Panašūs žmonės sausį 91-aisiais, sausio 11, 12, 13 ir vėlesnėmis dienomis saugojo Lietuvos trispalvę. O istorija apie valstybės vėliavos saugojimą Gedimino pilies bokšte gerai prisimena Daugis Bumbulis, savanorio priesaiką davęs tarsi atsitiktinai. Jie su kolegomis tiesiog budėjo prie Seimo. O vyrai, kaip gerai sako, padėkit, mums reikia maišus sustatyti aukščiausioje taryboje, prie durų ir prie tų langų, kur yra nuo upės pusės. Padėjom ten tuos maišus sukilnoti, viską. Ir tuo metu ateina Audrius Butkevičius su Grigu kunigu ir sako, taip, visi tie, kurie esate, turite 5 minutes apsispręsti. Kurie nenorite likti, tie galite išeiti per 5 minutes, o kurie liksite, priimate priesaiką ir tapsite savanoriais. Na, mes taip ir likome. Mes gavom užduotį eiti į Gedimino bokštą ir saugoti vėliavą. Mūsų didysis chemikas buvo prigaminęs visokių padegamų skysčių. Tai mes juos įstatėm ant bokšto kuorų viršui, kad jeigu kas būtų, kad turėtume kuo gintis. Ta vėliava, jinai būtent tą naktį kabojo ant stiebo, būtent Gedimino pilyje. Ten mes pasikeisdami po du budėdavom pačiam viršutiniam aukšte, kadangi iš jo labai gerai visas Vilnius buvo matyti. Ir aš žiūriu, leidžiasi lėktuvas. Tyliai, tyliai, be jokio garso.
Nu, kadangi aš pats armijoje tarnavęs aviacijoje, tai žinau, kad tokie lėktuvai tai yra desantiniai lėktuvai. Nu, galvoju, jeigu tai karinis lėktuvas, tai taip pat turi leistis ir antras, nes yra grandis, grandimis skraido. Ir tikrai po kelių minučių leidžiasi ir antras lėktuvas, ir tada tapo aišku, kad būtent atskrido desantininkai. Tada mes ant puoliam paskambinam į aukščiausią tarybą, ten pranešėm vadovybėje, kad reiškia atskrido desantininkai. Ir kažkur po 40 minučių tada jau užsikūrė tankai šiaurės miestelį. Vėliavą Gedimino pilies bokšte anuomet saugojo ir dailės instituto studentas Nerijus. Kada 91 metais prasidėjo tie visi įvykiai, neramumai ir taip toliau, nu, man tiesiog abejonių nekyla, kad aš turiu būt, kur ir turiu būt. A savanoriam reikia ženklų, reikia uniformų, čia pradedam kurtis, yra va tokia proga. Ir kažkas tai iš šalies mane parekomenduoja pirmajam vadui savanoriu Jonui Gečui. Na, aišku, aš tuo metu ir 22 metų amžiaus, antrakursys, nu, kokia pas mane patirtis. Ir sako, per susitikimą Nerijau, mums reikia ženklo savanoriam. Aišku, man viduj buvo nepaprastas jaudulys. Nieko, sakykime, dar gero nesukūrė studentas, viskas gaunu iš karto tokį dalyką, kuris bus tiražuojamas šimtais vienetų, jisais kaip simbolis tos visos savanorių tarnybos ir taip toliau. Visą tai reikia padaryti, kuo skubiau, kuo greičiau. Aš pavartęs tuos kažkokius nedidelius rinkinius randu prieškario Lietuvoj buvusį savanorių kūrėjų sąjungos ženklą. Man jo dizainas pasirodo visai priimtinas, bet visiškai kopijuoti nesinorėjo. Jame vaizduojama trys lelijos, centre yra savanorių trikampis, trispalvis. Tas trikampis tai yra pirmasis Lietuvos savanorių ženklas, būtent 18 metais naudotas trikampis, kurį kariams savanoriams čia prie rankovės prisiūdavo ant civilių rūbų, kadangi net uniformų nebuvo. Gediminaičių stulpai jau čia ant viršaus yra vėlesnė versija, na ir aišku yra kalavijai pačioje sukryžiuoti. Nors ir atkūrė savanorio ženklą, pats tikrų savanoriu Nerijus tampa tik gavęs tėvo palaiminimą. Aišku, dar buvo didelis paskatinimas, kad tam žinatelsi tėvukas po visų įvykių ištraukė Brauningą, išsaugata, reiškia, Lietuvos kariuomenės ir sako, sūnau, tu jau esi suaugęs, tau dabar aš jį galiu patikėti. O kuo ginkluoti buvo Seimo gynėjai net ne sausio 13-ąją, o sausio 8-ąją? Gal net lemtingesnė diena, jei sovietų planas būtų pavykęs. Sausio 8-ąją Jedinstvo organizacija su nepatenkinta mine, liaudis, norėjo nuversti teisėtą Lietuvos valdžią. Aš vėl, kai buvęs aukščiausios tarybos apsaugos skyriaus savanoris nuo 90-ųjų metų, atėjau vyrams į pagalbą ir būtent 8-ąją dieną mes jau čia kartu organizavomės atstovėti, atremti tą šturmą. Sausio 8-oji buvo ta diena, kai Seimo gynybai reikėjo kiekvieno. Šturmas prasideda, na ką, metėm visus darbus, atlikėme vėl tą mūsų sporto departamento apsaugos tokių, kaip sakant, vyrų grupelę ir buvome kartu su apsaugos skyriaus vyrais. Nebuvau aš tartų vadovaujančių tuo metu, tiesiog buvau būtent ten, kur ta priešgaisrinė šlanga buvo panaudota purškiant iš pastato vidaus pro duris. Ten įsiveržė keli jedinstvininkai, kurie praktiškai įstumti buvo, jie patys net nežinojo, ką čia įsiveržus daryti. Ir, aišku, Lietuvos žmonės, kurie užėjo, reiškia, tiem jedinstvininkam iš už nugaros, palei pastatą ir jos paskui atstūmė. Tai buvo tame tarpe nemažai pedagoginio instituto studentų, kai juos paleido iš paskaitų ir liepė visiems organizuotai ateiti čia. Tai vat būtent Lietuvos žmonių dėka mes atstovėjom visi kartu būtent sausio 8-osios šturmą. Kiekviena savanorio istorija individuali, o sykiu ji bendra visiems. Būna romantikų, būna poetų. Poetai ir dainiai yra labai svarbus šitame etape, nes tai yra dvasinės būsenos žmonės. Bet tai yra šiek tiek tarnavusių, kurie tiesiog tai yra profesija. Jie tiesiog pajunta, kad čia reikia būti. Jų paprastai nebūna labai daug. Ir yra žalias jaunimas. Lietuvos savanoriai 19 metais dažniausiai yra išvis netarnavę jokioj kariuomeniai žmonės, kurie užaugę, dar neturi savo vietos, neturi kuo labai rizikuoti. Ir jie tada stoja į tokias organizacijas. Yra žmonės, kurie patys apsis
sprendžia, o kiti reikia, kad juos kažkas pakviestų. Ir dažnai labai asmeniškai pakviestų. Nu, aš ir pats esu toks savanoris. Reiškia, aš atėjau ginti čia parlamento dar 90 metų, reiškia, birželio, balandžio pirmom dienom. Bet aš pamačiau tą visą savanorių chaosą ir aš sakiau, ką aš čia veikiu? Čia kažkokia nesąmonė. Niekas ten nieko nevadovauja, jokių apsaugų, ten kas ten kažkokie šnipai aplinkų vaikšto. Ten įvairiausių žmonių tuo metu buvo. Ir tada galvoju, ar aš noriu tapatinti su šitais žmonėmis, jie net negali mūsų išrikiuoti normaliai. Ne, o žinot, krauja dar viskas yra, nu, tai darykit normaliai. Ne, ten kažkoks balaganas. Ir tada tu ten eini. Bet tada, kada prasidėjo sausio įvykiai, aišku, budėjimai jau ten esi, nes čia jau vėl yra pareiga, reiškia veikia. Na ir nežinau, gal ne sausio 13, bet gal po 2 dienų sutikau draugą ir sako, tu dar neužsirašėjai savanori. Tuoj iškils monumentas Lietuvos savanoriams – Jiezne, kur vyko vienas didžiausių mūšių. O jo idėja štai kokia. Tai gali būti kompozicija iš 3 kalavijų, iš stulpų, tokių nepajudinamų stulpų, kurie yra įkasti tą žemę, reiškia, įmontuoti, ir juos visus jungia kalavijai. Ir tai yra 3 kartos ir gal šiek tiek primena ir Gediminaičių stulpus, netiesiogiai ta pati kompozicija. Jau 30 metų krašto apsaugos savanorių pajėgų nariai renkasi 30 dienų per metus būti karinėje tarnyboje ir nuolat yra tėvynės sargyboje. Ačiū, kad savo gyvenimo valandą praleidome visi kartu. Šventiška rytojaus didžiosios dienos nuotaika jau tikriausiai pradėjo plementi jūsų namuose, o mes vilimės prie to bent šiek tiek prisidėję. Jeigu pasilgstite mūsų iki kito pirmadienio, iki kitos laidos, visada galite su mumis draugauti Facebook'e. O mūsų laidas bet kada atrasite LRT mediatekoje. Iki kito pirmadienio. Gražios vasario 16. Tegyvuoja Lietuva.